Laidą remia Senukų sodo centras. Visa, ko reikia sukurti jūsų svajonių sodą. Laidoje svajonių sodai aktorius ir dainininkas Gediminas Storpirštis. Kaip jo sodininkystės žinias įvertins mūsų konsultantas? Stiprus devynetas. Senų vaismedžių gelbėjimas nuo sunykimo, daržo žemės paruošimas sėjai ar sodinimui, lazdynų genėjimas ir skiepijimo pamokos. Sveiki, sveiki, mėly žiūrovai, prasideda nuostabus darbų sode ir sodyboje metas. Ir šiandien mes atvykome pas fantastišką žmogų, Lietuvos kino ir teatro aktorių, bardą, Gediminą Storpirštį. Kaip mėla! Sveiki atvykę. Oi, laukiam, laukiam. Kaip smagu, kad jūs mūsų laukia. Taip, labai. Turėsit mums darbo? Oi, turėsim. Nuostabu, kaip tik balandis ir yra tas metas, kai yra labai daug ką nuveikti. Ir štai mes turime fantastišką mūsų komandą. Oi, kaip smagu visus būkit pasveikinti atvykę į mūsų kaimą. Mūsų laidos komanda Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijos dėstytoja Ingė Užėlienė su studentėmis. Želdynų dizainerė Ingrida Vainauskienė, sodininkystės specialistas Kęstutis Malinauskas bei Senukų sodo centro konsultantė Vilija Dobradziejutė patars, kaip reikėtų tvarkyti sodą ir sodybą balandžio pradžioje. Tai sakykite, kada čia įsikūrėte? O kiek jau 4 metai? 4 metai pabėgot iš miesto. Iš senamiesčio? Iškeit senamiestį, kaimą iškeitėt. Taip, gimiau senamiestį, augau ir galvojau mirsiu senamiestį, bet taip, reiškia, susiklostė aplinkybės, kad nusprendėm, reiškia, galvojom gal pensijoje, reiškia, į kokią gamtą pabėgsim, bet viskai anksčiau. Sugalvojom, iš tikrųjų, čia netoli, iki centros, iki 4-20 minučių, tas man yra patogu. Ir dabar mes labai džiaugiamės čia. Ir kokia muzika aplink, kaip paukšteliai čiulbo. O šitą iš tiesų ir drugo senamiestį, ar ne? Jo, iš tikrųjų, vat, gamto žalumos, o čia keliasdešimt metrų miške miškas, aš čia uogauju, žvejoju ir ilsiuosi. Ir iš tikrųjų, tai yra, sakykime, krūvis visą laiką auga ir teatre, ir muzikoj. Tai va čia ta ramybė, kurią aš galiu gauti, tai aš labai džiaugiuosi. Kregždeda, kai tu praskrisi pro mano išskėstus pirštus, aš būsiu laimingiausias žmogus šioj žemėje. Visą tai radote, ar kokia čia istorija šitos klipo? Čia medžiams tai yra jau ir nemažai metų, ir tokių medžių yra. Medžiam virš 30 metų, čia aišku, aš jį gavau palikimą iš savo tėvuko. Čia jūsų tėvelių sodas buvo? Jo. Ir kai buvau paauglys, tai aš galvojau, jis sakė, reiškia, kai jau, reiškia, užaugsi, kai aš paliksiu, reiškia, tau paliksiu. Aš galvojau, aš pirmą dieną čia visą, reiškia, parduosiu, ir, nes čia buvo, nu, kažkokas paauglystė, tai čia kažkokas yra, nu, draugai žaidžia futbolą arba krepšinį, o tu čia turi kažką ravėti arba velėną kažkokį. O tai sakykit, jūsų paauglystės laikais, tai čia daržai gal buvo, bulvės augo? Čia reikėdavo eiti va taip, va, žinokit, nes buvo vien tik, reiškia, nu, siauri takeliai ir vien du šiltadaržiai, nu, daržovės ir taip toliau, reiškia, ką jūs čia prisodinės, aš nieko nežinodavau. Bet kai tėvukas pradėjo, reiškia, jau sirguliuoti, jau iš tikrųjų su sveikata buvo prastai, tai mes su žmona sakom, gal tėvelį, reiškia, va, tą galiuką mes žolę užsėsim. Jisai išeidavo, išsineždavo kėdutę čia pasėdėti ir sakydavo, nu, vaikeli, tu šeimininkas, sudari kaip tu nori. Kaimynai juokėsi iš mūsų visi. Reiškia, sakė, tėvas, reiškia, metrą juodos žemės, reiškia, čia užtat labai gerai auga žolė. Va, o tu susodini žolę, reiškia. Bet paskui žiūrėjau ir jie jau po truputį, reiškia, aš ilgai neperėjau žolytis. Dar mėgojau visas mėgojau.
miestelis, tik viena aptriušusi katė. Kupėjo orožių krūmų ir žiūrėjo, kaip skleidžiasi žiedai. Tai ir ką dabar čia turite? Ką auginate? Vynogės dvi, ankstyvos labai saldžios ir vėlyvos labai ryškia. Vyšnios kelios yra lygia. Keturi svarainiai, keturi. Čia kaip raudonojų knygų, reiškia, keturi krūmai svarainių. Obelis lygia, gal penkios. Gudobelė. Čia gal įdomu, yra, čia sode, reiškia, pastebėsit, iš tikrųjų yra daug, sakykime, medžių. Čia yra maumedis, tai jisai pasodintas, kai vyresnysis mano sūnus baigė mokyklą. Mes nuvažiavom nusipirkti kažkokį ir vat, aš dabar kaip su Kristijonu bendrauju su juo. Įdomu tai, kad, sakykime, po kažkiek laiko jisai pražydo, o rudenį sulaukėm anūko. Va, antras yra klevas. Raudonasis, tai čia jaunesnis sūnus išsirinko. Kasdien matau savo vaikus. Nuostabu. O jūsų paties koks medis yra? Tenai, reiškia, mes kampe yra toks ąžuolas. Reiškia, aš jį parsivežiau iš savo, reiškia, aš pasodinau 20 gilių, galvoju, gal kokia viena išauks. Išaugo 10 ąžuolų čia. Tai kitus aš ką į Estiją, ką į Dzūkiją, ką reiškia, į kitas vietas perkeliau. O vieną pasilikau, nu, kadangi ant kampo ten visų tų, reiškia, sodybėlių. Tai čia yra iš mano, reiškia, tėvelio močiutės, kurią aš protiškai mylėjau. Ir ten prie kelio augo toks didžiulis ąžuolas, tai vienas iš pirmųjų mano, reiškia, tokių atsiminimų vaikystės, reiškia, tas didžiulis ąžuolas. Ir žinojom, kad močiutė yra prasinešus iš miško, reiškia, žoliokai, jisai buvo užaugęs didžiulis, reiškia, paskui nauji žmonės atėjo jį išpjovė. Man kažkaip buvo labai gaila, tai aš nusprendžiau, iš tos dybėlės jau nebėra, aš iš močiutės prasvežiau, reiškia, gilę ir užaugo. Kaip girdėjote, paauglystėje vengė sodininkystės darbų teatro ir kino aktorius bardas Gediminas Storpirštis ilgainiui tėvelio paliktame sode sukūrė jaukią aplinką visai savo šeimai. Čia mielai laiką leidžia du jos sūnus ir jau net du anūkėliai. Turite obelis, tai jos, aišku, irgi jau yra pakankamai pagyvenusios, pakankamai atidavusios. O vat genėjimo pas jūs irgi matau yra, tai kas čia to užsėjimą, jūs pas? Na, aš bandžiau, jo, bandžiau, bet kaip išmanau, bet paskui supratau, kad vis tiek reikia nors, reiškia, pasiklausti, ką aš darau teisingai, ką neteisingai, nežinau, reiškia, tai ateina pavasaris, paskui man, reiškia, jau sužaliuoja, man jau gaila jų. Tai vat, reiškia, čia iš tėvų padarė reikia. Visa, kas auga šioje sodyboje, prižiūri pats Gediminas Storpirštis. Jis pats sodina, pats geni, pats tvarko aplinką. Ir savo žiniomis dar gali pasidalinti su mūsų žiūrovais. Štai nykstančios obelys, kurios yra sodintos jo tėčio. Tai brangus prisiminimas. Ir pamatysite, kaip žinomas aktorius jas saugo ir stengiasi prailginti jų amžių. Kestuti, dabar yra jūsų laikas pasireikšti. Pasižiūrėkit, nu atrodo puikiai išgenėta obelis čia tikriausiai, obelis. Ar ne? Obelis. Vaisių duoda? Duoda. Nu, aš sakau, jinai labai pavargusi ir be bejonės, man tik tai nu, labai skanus tėvoliuko, bet to tai yra paskutinė obelis, kurią tėvukas sodino, reiškia. Bet, nu sakau, aš net nežinau, aš nesu tikras, ar ją reikia palikti, aš tiesiog jūsų klausiu. Ta priežastis, dėl kurios nudžiuvo tos senosios dalys. Ir gerai, kad kažkiek tai atsprogo tų jaunų ūglių, bet vis tiek ta kamieno būklė, tas žievės, toksai, vat, ypatingai šitos pusės, tai, nu, praktiškai programuoja, kad tam net ir šitai dabar gražiai atrodančiam augalui jam daug tų metų nelikė yra. Kaip ten bebūtų, tai turbūt būtų galbūt racionalesnis variantas tiesiog, nu, vadinkim, negaištant laiko, atsisakyti šito medžio ir ne visiškai jo vietoj, bet kažkur galbūt pakankamai netoli, pasisodinti tiesiog kitą. Dėl apnikusių ligų ši obelis te turi tik ketvirtadalį žievės.
todėl ją gelbėti yra beviltiška. Nors išsaugotos jaunos šios obels šakos, tačiau pačio vaismedžio išsaugoti nepavyks, teigia Kęstutis Malinauskas. Tuo tarpu kitą tėčio sodintą medį mūsų konsultantas patars kaip išsaugoti, nors medžio širdis yra beveik visiškai išpūsi. Matot, Gediminai, kas čia vyksta? Kęstutis praktiškai visą šerdį iškrapštė. Jo. Kokį inkliuzą radau, vėlgi jūs nedryso, tai aš tą padariau. Tai labai gerai. Išėmiau. Gerai. Čia priešingai negu prieš tai toj obelaitė jūsų atjaunintoje atvirkštinė problema. Čia praktiškai žievė, bent jau iš dviejų pusių, tai tikrai atrodo dar visai neblogai, bet atvirkščiai šerdis yra vis labai sutrunėjusi smarkiai ir vėlgi sunku pasakyti irgi, kaip ta medžiai čia, kiek vėlgi jam likė yra. Nes iš priešingos pusės irgi atvira visai yra, nėra žievės. Tai, bet aš esu matęs iš tikrųjų labai senų medžių, gerokai storesnių ir gerokai vyresnių, turbūt dvigubai vyresnių negu jūsų čia nais sode esančių, va taip va atrodančių ir gyvuojančių. Tai vėlgi čia taip vienareišmiškai teikti, kad dabar va, ir šitą medį, nes mes, žinot, pradėsime eiti, gausis taip, kad ne, vieną, kitą, trečią ir visus vos ne... Taip, kad manau, kad ypatingai vėlgi, jeigu tie vaisiai tokie, kur visai skanus. Jie tikrai skanus ir tai... pernai metais jinai tikrai atnešė daug labai obolių, iš tik didžiulio obolių, reiškia skanius. Jie iš tų, kurie, nu, sakykime, sultim kokiom, reiškia, ar dar, kad, nu, aš vėlgi negaliu pasakyti tiksliai tos veislės, bet čia iš tų sultingų ir tokių, ir tikrai vaisiai buvo dideli, reiškia. O inkilėlis čia, kad medį prilaikytų? Ten paukščiukai gyvena. Aha. Ir jeigu matot, jau... ten yra tokia, reiškia, kur jie išlipę pasivaikšto, tai ten tokia rankytė. Menininkas gamina tokius tinklus, tai mums gražu. Kęstutis Malinauskas sako, kad nuosekli Gedimino storpirščio priežiūra padėjo medžiui išgyventi, o kamieną galima gelbėti ir tokiu būdu – nutepti jį vario preparatais, apklijuoti pažeistą kamieną skysto molio tyre arba karvės mėšlo sumaišytų su vandeniu ir moliu tyre. Šios priemonės prailgins medžio amžių. Dar Kęstutį, aš galvoju, kad reikėtų pagirti už krūmų sutvarkymą. Taip, ko gero, reikėtų pritarti aušai, nes dažniausiai, žinot, kaip mes matom, čia šiuo atveju raudonas turbūt serbentas. Tai dažniausiai, kaip matom serbentus, nu gal raudonų rečiau, ta situacija su juodais būna dažnai paplitusi. Nu, va čia kaip pas jūs su svarainiais yra. Tai būtinai reikalingi yra remeliai, tokie aptvarėliai. Tai, nes tie aptvarėliai atsiranda todėl, kad seni krūmai, jie tiesiog seno šakos jos išsilanksto nuo amžiaus, bet žmonės, kadangi nu tikrai negalima nieko kirpti jokiais būdais gingdėlę, tai todėl gelbėja tą krūmą, žodžiu, apriemindami tai pas jūs. Matyt, vis tiek ir čia jūs įsisukat, nu, kadangi prie vietos, prie medžio, taip, tai tada šalia prie to paties, tai tikrai, aišku, galima teikti, kad vieną kitą dar galbūt vertėtų irgi išmesti, bet šiaip tai irgi stiprus devynetas. Jis per daug gyrė. Tai ką mes čia veikiam? Aš tikrai manau, kad esu ganėtinai objektyvus. Serbentams anksti pavasarį iškerpamos atiderėjusios, senos ir apsamanojusios šakos. Tačiau dar birželio pradžioje, jeigu nespėjote rudenį, galite sutvarkyti ir ant dvimečių ūglių derančias avietes. Viskas tvarkoja, tik tai šitie atiderėję krūmai, va šitą va dvimečiai, tai jos aišku būtų buvę geriau nukirpti rudenį. Dvimetės, kadangi jos bet kokį atveju savo jau atitarnavo taip. Ir nėra tikslo jų palikti. O daugiau mes šiandien matom, va šičia va dar tik tai irgi yra lygiai taip pat. Gediminai, vat matosi, kad Kęstutis devynetų ir galbūt toj dešimtuką jums parašys už sodininkystės žinias. Iš kur jos? Čia tas tėtis, kai nuo paauglystės jūs vertė prie tų daržų, prie visko. Iš tėtis tos žinios. Aš tikrai nežinau. Ar jūs domitės, skaitot knygas sodininkystės atsivertės vakarai? Ne. Neturiu tam laiko. Nu, ta prasme, kaip atrodo, reiškia, ką žinau. Nu, gal koks kaimynas kažką patarė, reiškia, nu, kaip pasiklausi per tvorą. Nu. Nežinau, tikrai esu visiškas pirmaklasis. Jau taip jaučiatės. O sakykite, šita teritorija, kur yra vaismedžiai, vaiskrumiai, jūs esate atsakingas, ar ne? Ir žolės pjovimas,
Ir jūsų, o jūsų sūnus dalyvauja? Sūnus. Taip, kai uždėra vaisiai. Jie dalyvauja su valgant. Jo, jo, jo. Aišku, reiškia, jeigu reikėjo kažkokios nurimtesnės talkos, tai jeigu gali atvyksta. Bet, bet šiaip daugiau, reiškia, kai, nu, ta prasme, aš lygiai toks pats buvau. Tai... Jūs jau suprantat? Be abejo. Kai Gediminas Storpirštis sodino raudonlapį lazdyną, neįvertino, kad šiam augalui reikėtų daugiau erdvės. Jis tuoj nustelbs ir šalia augančias avietes. Jo persodinti neįmanoma, tačiau formuoti būtina, sako sodininkystės specialistas. O vaisių turite? Jo, jau pernai turėjau. Bet jį reikia genėti, jau mane reiškia, aš nežinau, kaip sakau. Vat kažkaip taip apsižiūrėjau, kad jūs atvažiuosit, nežinosit, ką čia genėti, kiek. Nes lipo ant to, reiškia, nu, tiesiog, reiškia, vis tiek jį reikia kažkaip formuoti. Neįsivaizduoju kaip. Aišku, jisai dar tokio amžiaus, kad tas jo genėjimas minimalus. Bet aišku, žinot, mes dabar vis tiek tą ir padarysim, kad truputį išretinsim tiesiog tų jaunų ūglių. Šalinsim pačius silpniausius. Pagrindinės taisyklės tai būtų tokios, kad tiesiog vėlgi nesusitankinti krūmo, nes taip praktiškai galima prilyginti, kaip ir serbentam kalbėjom, kad jaunų ūglių visada turi būti, bet jų neturi būti be galo daug. Tam tikras kiekis skaičiais aš nepasakysiu, tiesiog net vizualiai žiūrint į krūmą reikėtų vertinti, ar nėra per tankų. Taip pat, kaip ir kalbant apie bet kurio kito genėjimo, kuomet trinasi šakos. Šiuo atveju yra minimali trintis, bet storėjant atsirastų didesnės tos trin. Ir blogiausiai, kad žaizdos tuo metu atsiveria atviros ir žaizdos ir atitinkamai tada dažniausiai sekama yra paskui žaizdas lygos. Jau balandžio pradžioje visus sodo augalus, vaismedžius ir vaiskrūmius reikia pamaitinti, nes po žiemos augalams ypač reikalingos maisto medžiagos ir azotas. Visiems augalams yra trąšos pagal paskirtį. Šiuo atveju tai yra universalios organinės trąšos, skirtos visoms kultūroms tręšti. Tai gali būti vaismedžiai, vaiskrūmiai ir visi kiti augalai. Šiuo atveju tręšime augalą. Jis yra nedidelis, jam reikia apie 30 gramų trašų. Tai ir patręšime. Šios trašos gerina dirvos našumą, yra granulių formos, tai yra ilgo poveikio trašos. Beriame ne prie kamieno, o taip, kokia yra medžio laja. Šiuo atveju yra nedidelė, tai mes tokiu spinduliu ir medį patręšime. Trašos gerina sugipimą su žeme, yra fosforo, azoto, kalio, kas skatina gerą įsišaknyjimą, stiebų augimą, gausų žydėjimą. Ilgalaikio poveikio ekologiškomis organinėmis trąšomis patręšiame ir lazdynus, ir serbentus, ir vynuogės. Trešiame aplinkui spinduliu ne vienoje vietoje. Toliau laidoje ruošimės daržovių sodinimui. Persodinsime pomidorus ir pasakosime, kaip augalais papuošti palangės arba terasas ar balkonus. Ir dar papasakosime, kaip reikėtų skiepyti vaismedžius. Likite su TV3 ir laida Svajonių sodai. Mūsų laidos konsultantė Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijos dėstytoja Ingė Užėlienė su studentėmis papasakos, kaip paruošti daržo žemę ir teisingai pasisodinti porų daigų. Tai čia jūsų daržiukas. Taip. Daržiukas, ką auginate? Čestakus, petražulės, braškės auga. Tai sakykit dabar, Ingė, koks tas yra daržo paruošimas? Tas pats, man atrodo, tos pačios taisyklės galioja ir jeigu mes ruošiame šiltnamis naujam naujo derliaus auginimui. Kaip? Gal šiek tiek ir skiriasi, nes prastai šiltnamio žemė dar labiau būna nualinta negu daržo žemė. Daržas tai vis tiek jis natūralaus lietaus gauna, dar kažkas truputėlį supūna, organikos lieka, šiltnamyje gal reikėtų dar daugiau organikos, sakykim, pavasarį įnešti arba iš uždens geriausia tai yra, bet jeigu jau nepadarėm, tai dabar. Tai dabar, kadangi daržas iš uždens buvo kaip ir beveik paruoštas, bent jau sukastas, nepaliktos piktžolės, aišku, buvo galima palikti mulčią iš rudens, ar tai šiaudus, ar tai žolę nupjauto, va, kitais metais gali. Geriau, kada jisai neatviras, tai kažko uždėmės.
Kol studentė sukūrens daržui skirtą žemę, dabar patikrinkime, ar nereikėtų parūkštinti žemės visiems augalams, kurie auga tik rūkščioje durpėje, ypač rododendrai ir šilauogės. Kada sodinote šilauogės? Pernai. Pernai sodinot. Ūgų jau turėjo? Ne. Dar neturėjo, dar ne, bet labai mėgsta šilauogės. Labai mėgstu. Labai laukiu. Taip, ir sodinot teisingai. Iškasė duobę, išvežė tą žemę ir įdėjo rūkščios durpės. Taip. Didelį maišą? Didelį. Toks kukus didžiausias ten buvo. Vienam krūmai, taip. Ne? Taip va, ir dabar pavasarį iš tiesų, Inge, yra labai svarbu pasitikrinti, kaip ta mūsų šilauogė gyvena, ar ne? Taip, nes aišku, jeigu pernai sodinta, gal čia kažkokios problemos ir nebus, nes durpė šviežiai įdėta, jinai rūkšti. Jeigu buvo viskas teisingai padaryta, tai metus, du, net tris, gal kažkokios problemos nebus. Bet su laiku, kaip ir viskas, kaip sakyt, keičiasi gyvenime, tai taip ir tas rūgštumas šiek tiek gali pakisti, bet to šilauogė maisto medžiagas naudoja, ir trašas reikėtų truputį pradėti naudoti, ir būtent tas, kurios parūkština. Po šaukštą ten kažkokie jų yra tos trašos, du kartus į, tai dabar kažkų balandį reikia. Ir tai iš tikrųjų paprasčiausiai žinot, ar trašta ar ne, nes joms svarbiausia rūkšti žemė. Neveltui mes ten tą durpę rūkščią dedam, o visiems kitiem augalam ne. Tai prieš tręšimą iš tikrųjų net reiktų pasižiūrėti, ar vis dėlto dar tas rūkštingumas tinkamas, ar jau reikėtų parūkštinti tą žemę. Galima mes įsigyti tokį labai paprastą, kaip sakoma, namų laboratoriją. Nieko ten daug nereikia, yra vat, nedidelis indelis, šaukštelis ir vadinami lakmuso popierėliai, tai yra pH metras. Na ir jeigu mūsų rūkštingumas pasirodys netinkamas, iš karto yra ir parūkštintojas, tai yra tai netgi netrašos, bet būtent parūkština patį dirvožemį. Ir pagal tai, ką mes rasime, tai jūsų šilauogės šaknų, žinosim kokią normą, kiek reikia to parūkštintojo naudoti. Ir iš tikrųjų mes vat, laidas, kai filmuojam, neretai susidurėm su tokiais atvejais, kad žmonės žemę rūkština šilauogėms su kefyru būna, paskui su citrinom. Taip, su obolių išspaudom, kurios lieka spaudžiant sultis, bet tai yra... Tai nėra labai gerai, todėl kad visos šitos medžiagos, iš esmės, jeigu mes darytumėm ištrauką ir laistytumėm, tai gal nieko togo. Mes sakym, tiek kefyras, tiek obolių spaudos, jos skatina rūgimą. Tai įsiveda visokios rūgimo bakterijos, puvimai, puviniai prasideda ir gaunasi, kad mes nepagerimo, tiesiog įnešam patogenus į mūsų sodą, daržą, taip kad nereikėtų tokių priemonių naudoti. Kaip nustatyti žemės rūgštingumą? Iš maždaug 2-3 cm gylio prie pat šaknų paimame žemės ir ją užpilame vandeniu. Gerai suplakame ir paliekame 5 minutėms. Po 5 minučių galime atidaryti indelį. Man vieną lakmuso popierėlį. Čia turim lakmuso popierėlį ir kaip tik matom sugraduotą, ar ne? Taip. Skaičiai, koks gali būti rūgštingumas. Reikia palaukti, kad popierėlis sudžiūtų, tai yra būtų jau nebešlapęs. Ir prisidedam prie skalės. Matome, kad pH yra maždaug tarp 4-6, taigi dedam prie sekundžios, praktiškai atitinka 5. Taigi maždaug vienu galėtų būti žemesnis, nes apie 4 geriausiai yra. Taip kad šiek tiek matome, kad trūksta to rūgštumo, bet nedaug. Kadangi neseniai sodinta. Kadangi neseniai sodinta ir ta durpė savo rūgštumą išlaikius. Taip kad pagal normas, kurios yra nurodytos lentelėje, mes maždaug kvadratui ar dviem, kokiam teritorijoje auga mūsų tos šilauogės, kiek vietos užima, galim tiesiog pabarstyti nurūkštintoje ir mums pasitaisyti. Tai štai jums lakmuso popierėlis, tikrinkit savo augalus. Tai, bent kartą per metus, ar ne, Inge? Ne, tai vieną kartą pavasarį užtenka taip pasitikrinti, kad žinoti, kiekgi ten reikia atrešti. Irgi. Subalansuota augalams. Šiai šilauogių žemėj pagerinti užteks poro šaukštelių dirvožemio rūkštintojo, kuris įterpiamas prie pat šaknų. O ant viršaus dar galime užpilti rūkščios durpės, patarė mums Inge Auželienė. Toliau grįžkime į daržą. Aktoriaus ir dainininko Gedimino Storpirščio šeima nori užsiauginti gausų derlių. Tačiau nederlingose aukštaitijos priesmėlio dirvose tai padaryti gana sudėtinga. Todėl žemę mes praturtinsime organiniu kompostu ir organinėmis trašomis.
suruošia lysves, lysves neturėtų būti labai plačios, kad mums būtų patogu pasiekti tiek pasėti, tiek pasodinti. Ne visada reikia tas lysves labai aukštai užkelt, kadangi čia dirvožemis yra lengvas, tai ir taip žemė neblogai išyla. Bet jau kada lysves paruošos, mes galime ant jų barstyti substratą. Ir tiesiog ir nereikia jo permaišyti. Šiek tiek permaišysim tiesiog sodinimo metu, žiūrint, ką sodinam. Jeigu mūsų augalų, ypač daigų šaknis yra gilios, arba mes sodinam dideliais daigais, galima tiesiog į duobelę įdėti papildomai geresnio grunto. Bet, sakykim, dar yra ankstus pavasaris ir mes daigais nelabai dar ką galim sodinti. Tik tai šiandien mes pasodinsime porus, kurie nebijo šalnų, o kitos daržovės dar vėliau bus sodinamos. Tai, kad mes tiesiog visą žemę pagerinsim. Ir, aišku, patręšimo organiniam trašom. Norėčiau pridurti, kad šalia šios kompostinės žemės reikėtų pridurti ir organinių trašų daržovėms. Tai visiškai ekologiškos, švarios, be cheminių priedų trašos. Gali būti naudojamos ruošiant dirvą prieš sėjimą arba papildomą augalų tręšimą. Aprūpina augalą azotu, fosforu, kaliu, mikroelementais būtinais augalų augimui. Trašų norma 1 kg į 10 kvadratinių metrų. Ir dabar čia užteks jau visą sezoną tų organinių trašų. Šiaip reikėtų tręšti papildomai. Šios trašos ypatingos tuo, kad gali būti naudojamos nuo sėjos pradžios iki augalo vegetacijos pabaigos. Turime kompostinį žemės su galvijų mėšlu. Labai tinkama pomidorų ir kitų daržovių auginimui. Prieš sodinant galima sumaišyti su esama žeme, arba tiesiog padarome dirvožemyje duobeles, įpilame šiek tiek natūralaus komposto ir sodiname augalą. Gausiai palaistome. Kokias daržovės galime sėti ir kokias sodinam daigais? Na, daugiausiai mes įpratę, kad daigai sodiname, na, agurkus, pomidorus, jau čia tokios įpriešiausios daržovės, bet iš tikrųjų ir daugiau daržovių yra būtent auginama, sėjama anksčiau ir paskui mes daržą jau sodinam daigais. Tai gali būti ir ankstyvėjų kopūstai, gali būti ir salotos gūžinės, nes tiesiog geriau gūželę suformuoja, jeigu anksčiau pasiėm. Na ir viena tokia galbūt rečiau namuose auginamų daržovių yra porai. Tai yra per mėnesį išauga štai tokie daigai. Ir jeigu nebus šalnų, jau galima būtų juos sodinti į dirvą, tai yra jie šiek tiek ir jeigu apie 0 ar minus 1 irgi ta šalnas pakelia, arba galima tiesiog pridengti truputėlį agrodanga, simam daigelį ir ką reikėtų žinoti, kad sodinant reikėtų truputėlį nutrumpinti viršutinius lapelius ir truputėlį galim patrumpinti šaknelę. Kadangi porus sodiname į griovelį, nes jos reikia pastoviai kaupti, jeigu apkaupiam gerai, turim ilgą, baltą, skanę poro valgomąją dalį. Vėlgi mes galim pasidaryti ganėtinai gilią duobelę ir nepabijoti poro gerai užspausti, pasodiname giliau. Ir taip maždaug kas 15 cm, galima kas 20, tada stambesnė užaugs, tiesiog į visą šitą eilutę ir susisodiname. Kitoje laidoje jums patarsime, kaip pasisodinti vienmečių gėlių į drėgmės matuoklius turinčius vazonus. Kaip sukurti prieskonių darželį ant palangės arba pavėsinėje. Tačiau jau šiandien reikėtų užsiimti pomidorų pikavimu. Netrukus parodysime, kaip tai padaryti. Tai vienus pomidorus mes sodinsim iš karto durpinius podelius, kad galėtumėm išnešti į daržą, o kitus sodinsim štai tokį vazoną, kurio į daržą galima ir nenešti, galima laikyti kažkur tai... Prie durų pasistatyti. Prie durų net galima pasistatyti. Na ir šitas vazonas turi tokių įvairių paslapčių. Tai paslaptis yra tokia, kad yra toksai langelis,
Bet per čia mes laistom. Yra ganėtinai didelis tarpelis, kur tas vanduo yra. Ir čia yra tokia juostelė, kuria vanduo pakyla į viršų, drėkindama substratą. Tai yra mes nelaistom per viršų, o pomidorai labai nemėgsta iš tikrųjų drėgmės ir santykinės oro drėgmės. Jiem kuo yra sausesnis oras, tuo yra geriau. O kuo drėgnesnis šaknis, tuo jiem irgi tas patinka. Taigi mes laistom į apačią, visa drėgmė yra tik prie šaknų, o viršui viskas yra sausa. Taigi mums reiktų pasitovi atsidarius langelį pasižiūrėti, ar ten yra vandens. Jeigu vandens yra, tai neliejama. Jeigu matom, kad vandens nebėra, vadinasi, reikia palaistyti. Ir langelį uždarom. Mažo krokodilo reikia, kai jie pritrūksės atsidaro ir sako, jau. Jau. Bet būtų puiki mintis. Į vazono dugną pilame drenažo ir specialiai pomidorų auginimui skirto substrato. Bet malonus darbas, ar ne? Oi, be galo. Sakau, kad džiaugsmo kupinas. Taip. Kiek galima tik protinį darbą dirbti, reiškia, reikia ir arčiau žemės pratintis. Iš tikrųjų, šito pomidoro šaknelės ganėtinai gerai susiformavo, kartais būna ir mažesnės jos, bet kada nutraukiam, tų šaknelių dar daugiau susiformuoja, kadangi galiukus nutraukus, kaip ir šaką, nukirpus medį šakos, taip ir šaknytės, jeigu jas nutraukia, jos pasišakoja. Ir pomidoro visą laiką reiktų sodinti giliau, negu jisai augo, vat augo jisai kitos vietos, o mes sodinam iki pirmų skilčlapių, truputėlį tik paliekant, tai yra žymiai giliau, negu jisai augo prieš tai vazonėlyje. Kad išleistų papildomą šaknis, ar taip, ne? Ir kad būtų tvirtesnis. Ir aišku, šitų, bet jokių lapų užkasti negalima. Lapeliai, visi, kiek jau jis jų turėjo, turi likti išorėje. Tiesiog galima pripilti netgi pilną tą apačią vandens. Ir tada tiesiog tos drenažinės sistemėlės pagalba, tas vanduo pakils audiniu į viršų ir drėkins pastovi į apačią. Jeigu ketinate auginti pomidorus šiltnamyje, tuomet juos geriau persodinti į durpinius puodelius. O dabar patarimai, kaip jau šiandien jūs turėtumėt pasisėti žolės velykinio stalo papuošimui. Kad ne jau mums būtų velykų stalo, jie būtinai reikia prieš 3 savaitės pasėti ir sudaryti tinkamas sąlygas, tai reiškia drėgmė ir šiluma, kad ne galėtų užaugti gražiai. Substratą panaudosime, sėjimui skirtą. Dar ką mes turime labai patogų įrankį. Tai yra sėjimų skirtas įrankis, kur galima čia suberti sėklas. Tada galima nusistatyti, kokiu norime, ar tankiau, ar rečiau berti sėklą. Šiuo atveju mes, kadangi norime, kad mums žolytė būtų pakankamai tanki ir graži, mes greičiausiai nusistatysime, kuo smulkesnį sėjimą. Ir labai patogiai mes tada ją pasėsime, kirpsime, gražiai jos pasiskirstis. Tai ypatingai darže kokiam tai yra labai patogu, jeigu norėtume. Ridikėliams ar ne? Ridikėliams. Va, ir truputėlį užbersime viršų, kadangi mes substratą drėgna. Tai mes drėgną turime, tai mes truputėlį jam užbersime, kad galėtų tą žolytę labiau sudygti. Kad velykinė žolė greičiau sudygtų, galima vazoną uždengti polietileno plėvele. Toliau laidoje patarimai iš pirmųjų sodininkystės smūgių. Ir kaip pačiam skiepinant susikurti skirtingų veislių medį. Likite su TV3 ir laida Svajonių sodai. Praėjusį savaitgalį prasidėjo pirmosios sodinukų mugės, kurias organizavo Senukų sodo centras. Čia atvykę įvairių augalų augintojai susivežė begalį įvairiausių veislių, vaismedžių ir vaiskrūmių, taip pat augalų aplinkos papuošimui ir patarė, kaip atnaujinti sodus ir derinti augalus tarpusavyje. Specialiai šiai progai Senukų sodo centras išleido katalogą sodininkams, kuriame pateikimos idėjos, kaip originaliai papuošti aplinką, kaip nedideliuose plotuose įsirengti daržą ar braškyną. Taip pat idėjos, kaip apželdinti terasą ar balkoną. Patarimai bus vertingi ir kuriantiems vadinamąją moderniąją ir kaimiškąją aplinkas. Mugėje mūsų laidos konsultantas Tautvydas Gurskas Senukų sodo centre Kaune konsultavo mūsų laidos žiūrovus ir netrukus visiems papasakos, kaip patiems susikurti vaismedžius, į kuriuos būtų galima įskiepyti įvairias veisles. O dabar Tautvydas mums parodys skiepijimo pamokas, ką mes patys galime pasidaryti, kur visą tai mes galim daryti nuo dabar iki pat rugpjūčio pabaigos beros, iki 25 dienos. Grubiai tariant taip, netinkamas metas yra tik tai ruduo, o žiema puikiai tinka, pavasaris puikiai tinka, vasara
Mano tarp kito diplominis buvo žieminis obelų skiepimas ir žiemą gali skiepyti drąsiai ir prigyja labai puikiai iš tikrųjų. Ko mums reikia? Pirmiausia, skiepimo peilis. Skiepimo peilis turi būti specialus, visą laiką laikomas atskirai, uždarytas ir niekam kitam nenaudojama tik skiepimui. Ir kada jį įsigysite, tai jis dažniausiai nepjaus taip kaip reikia, nes skiepimo pjūvio neatliks, bet jį reikia nuvažiuoti pagal astį. Pagal astas turi būti taip, kad skustų plaukus. Toliau reikalingas sekatorius, reikalinga juosta aprišimo, kad surišti poskiepį ir įskiepį. Tai tam naudosime, mes turim 100 mikronų, paprasčiausią polietileninę plėvelę, iš kurios pasigaminsim aprišimo juosteles. Va taip va perlengta. Kokio pločio jos turėtų būti? Turėtų būti panašiai apie 1,5–2 cm. Juostą reikėtų pjauti vienu pjūviu, tam kad tempiant, jeigu bus keliais pjūviais, tai padarys trūkimą. Ilgis, aišku, irgi yra svarbu, nes jeigu turėsim per trumpą, tiesiog mums pritrūks. Jo, ilgis apie 30-40 cm, čia mes turim iš vis pusę metrų, galėsim daugiau privinioti. Skiepo aprišimui jokių būdų nenaudokite lipnios juostos, patarė Tautvydas Gurskas. Nes nuimant ją nuo skiepo, ji nuplėš visus audinius. Kaip pasirinkti medžiagą skiepimui? Tai turėtų būti maždaug pieštuko storio ugliai, pernykščiai. Ir šį pavasarį prieš visą sprogimą surenkama ir skiepijama yra porą savaičių iki žydėjimo, kada pumpurai išbrinksta, kada turi daugiausiai sulčių. Tai vat surenkama medžiaga dabar, aprišama tarkim drėgnu merliu, įdedama dar į maišiuką ir pasidedam į šaldytuvą, o skiepysim į norimą veislę, į norimą medį, norimą veislę, skiepysim prieš pat žydėjimą, kada daug sulčių, nes mums reikia, kad skiepijimo vieta, kuo greičiau prisipildytų sulčių, kad greičiau ten viskas suaugtų, nes sultys viską užgydo. Mes turime medelį, kurį norim įskiepyti kitą veislę, tą, kurią mes atsigabenom iš kaimyno ar iš tėvų ar iš draugų. Reikėtų pasakyti, kad nebūtinai patį jauną medelį skiepyti, ne, bet kur. Seną galim. Tai labai yra svarbu pasakyti, kokio būtent storio turėtų būti ta šakelė, kurią skiepyti. Taip, geriausia, kad tai būtų apie pieštuko storio panašiai, tai yra lengviausia atlikti pjūvį ir geriausia ir šviežiausia pernykščio augimo šaka. Mes galim netgi, va, turint va, tokį medį, mes galim skiepyti vieną šaką, skiepyti vieną veislę, čia gali būti netgi, tarkim, alyvinis, sekanti šaka gali būti auksis, dar trečia rubina. Taip, ir vienam medį mes galim turėti visas veislės ir pasisodinti, nes mums, tarkim, telpa tik vienas medis. Tautvydas Gurskas parodys, kaip skiepyti vadinamuoju pagerintų priglaudimo būdu. Pjūvį reikėtų daryti priešingoj pusėje, negu yra pumpuras. Pjūvis turėtų būti apie 3–4 cm. Pjūvį reikia atlikti vienu pjūviu. Mums skiepimui reikia maždaug 3–4 pumpurų. Tai vat atskaičiuom 1, 2, 3, 4. Nutrumpinam. Vat toks yra įskiepis. Ir dabar lygiai taip pat mes bandom tą padaryti čia. Tarkim šitoj vietoj. Pagerintas priglaudimas tai būtų va šitaip, priglunda gerai, bet tai būtų mums sunku gan vinioti plėvelę, tai mes truputėlį pabandom pasilengvinti savo darbą ir atliekam įpjovimą. Kuris dar labiau pagerins tiesiog, ar ne? Taip, palengvins. Palengvins ir prigijimą. Dadės ir prigijimo ir dadės mums vieną ranką padovanos. Žiūrėkit, ir vienoj, ir kitoj, vienas trečdalis maždaug atstumu, padaromas toks liežuvėlis, kuris mum, vat, sudurėm, žiūrėkit, jau viskas laikosi, ar ne? Dabar beliko tik apvinioti. Labai svarbu dabar vyniojant tempti. Reikia nuo pat tiesiog apačios, ar ne, kur yra tas priglaudimas, iki pat viršaus. Ir vyniojam truputėlį patemdami, kad būtų toks blizgesys. Viniojam visą laiką temdami ir prilaikom vienu pirštu, kad nepabėgtų niekas. Žiūrėkit, va, paikas. Dabar, kiek žinau, yra labai svarbu laiku nuimti tą plėvelę. Taip, nuimama panašiai, grubiai tariant, na, po 3 savaičių mėnesio. Dėl to, kad ji paskui pradeda augti ir įsiveržia. Va, na, nutrūko galiukas, bet visumoje va spėjom užrišti ir viskas laikosi ko puikiausiai.
Dabar, vat, kada mes naudojam plėvelę paprastą užrišimui, kada reikės ją nurišti, mes tik tai prieisim su peiliuku, perpjausim mazgą ir jį pati vat, nusivinios. Jeigu jūs čia naudotumėt lipnę juostą, to nebūtų, jūs išplėšytumėt audinius ir tikrai sužalotumėt, jūsų darbas nueitų veltui visas. Tai vat, labai lengvai paskui nusivinioja, nusiema ir mes jau turėsim čia suaugusį ir naują medį. Taigi sėkmingai pritaikykite Tautvydo Gursko skiepijimo pamokas. O dabar visiems, kurie dar ieško vaismedžių, patarimai, kaip juos išsirinkti. Mums reikalingos iš tikrųjų va šitos va smulkios šaknelės. Va šitos va smulkios, kada renkatės medelį, tai žiūrėkit, kad būtų va tokių smulkių siūlelių, plaukelių tokių. Tai jie visą darbą ir atlieka. Jie maitina visą medį, o ne tos storosios. Kada būna, kada renkatės ir medį su tokiom trim storom šakom, tai jie tikrai netinka ir tokio medžio geriau nesirinkt. O rinkitės, kada su smulkiom, va tokiam guze, tiesiog guzas smulkių šaknelių, tai yra geras medis. Pradėkim nuo to, kad šaknys turi būti tvirtos. Jeigu nusipirksite ten tris storas tokias šaknis, tai tikrai jums labai maža tikimybė, kad prigys ir kad auks. Išsirinkom su gerom šaknim jau medelį, ar ne, tada kylam tolyn, žiūrim poskiepį. Šita dalis, ta šaknis, pirma dalis visa yra poskiepis. Nuo jo priklauso mūsų medžio augumas, mūsų medžio dydis, sugebėjimas žiemoti ir panašiai. Tai vat poskiepis svarbu, kad nebūtų daug prižėlęs, susižalojęs, skiepijimo arba kevimo vieta net plyšus, gražiai priaugus. Toliau kylam tolyn, reiškia, įvažiuojam medelio kamienu, žiūrim, ar nėra ligų, ar nėra pažeidimų, tokie transportavimo ar kažkokie tai pažeidimai. Gali būti, aš čia radau tokį nedidelį pažeidimą, tai iš tikrųjų tai buvo šakutė nukirpta ir paskui atsprogus į šoną vėl, gan negražiai. Aš tokio jau nesirinkčiau. Tai neduoda grožio, nepriduoda tvirtumo, gali būti, kad čia kažkada išluš. Ir kylam tolyn, kaip medelis, matosi visas, čia ligų daugiau nėra, kaip jisai išsišakojas, kiek jisai genėtas, kaip karpytas, kaip ką tai. Žiūrėkite, nesirinkite, kada yra keli suaugimai vien šalia kito, dvi viršūnės arba siauras suaugimas, tiesiog šakutė būtų prie pat tokių tankių suaugimų, gal aš rasiu pavyzdį, paskui parodysiu. Bet tai visą tai būtų galima po to ištaisyti formavimo genėjimo būtų. Jo, bet jeigu yra pasirinkimas, kur galima rinktis jau geriau augantį, tai kodėlgi nepasirinkti jau gražesnio medžio. Ir važiuojam į lają, matom, prieauglis yra gražus, sveikas. Viršūnė suformuota, dar šiek tiek pagenėjus medelį, gautume gan gerą tvirtą medį. Tautvydo Gursko patarimus galite pritaikyti įsigydami vaismedžius sodinukų mugėse, kurias balandžio 12-13 dienomis organizuoja Senukų sodo centras Klaipėdoje, Ukmergėje ir Mažeikiuose bei Kaune Megoje, o balandžio 27 dieną Šiauliuose prekybos centre Bruklinas. Kitoje laidoje kartu su aktoriumi ir dainininku Gediminu Storpirščiu parodysime, kaip persodinti iš sėklų užaugintas žemuoges. Kaip užsiauginti prieskonių ar vienmečių gėlių drėgmę reguliuojančiose vazonuose. Ir kaip teisingai nederlingose žemėse pasisodinti vaismedžių. Kągi, o aš visiems žiūrovams, kurie taip pat norėtų, kad juos aplankytų Svajonių sodų komanda, kviečiu jūs dalyvauti mūsų konkurse Laimėk Svajonių sodą. Šis konkursas yra skelbiamas mūsų laidos tinklapyje svajoniusodai.tv. O tie, kurie turi žemės, ir norėtų iš jos užsidirbti, dirbdami būtent Lietuvos kaime. Dalyvaukite dar viename mūsų konkurse, kuris taip pat yra paskelbtas mūsų tinklapyje svajoniusodai.tv. Bandykite, verta ir labai labai reikalinga. Dėkojame Senukų sodo centrui už pagalbą rengiant laidą ir mūsų darbams parinktą kompostą ir organinės trašas daržo žemės gerinimui, daržovių sėklas, specialius substratus daržovėms ir vazonus su specialia sistema laistymui.
švenčiams, kai jos visas tekės. Į kiekvieną krūtinę po žodį įdėsiu, tai dainos vyrų širdys, kaip per Lietuvą eis. Laida remia Senukų sodo centras. Visa, ko reikia sukurti jūsų svajonių sodą.